Sveiki, šiandien gaminsime lietuvišką plovą. Arba kaip pasakytų koks nors uzbekas, ryžių košę su daržovėmis. Tam reikės aliejaus, ryžių, maltos mėsos, mėsos prieskonių, juodųjų pipirų, pomidorų padažo, brokolį, vienos morkos, dviejų česnakų. Iš pradžių pakepame maltą mėsą. Galima ir nemaltą, bet maltą paprasčiau. Čia aš naudosiu jautieną ir kiaulieną. Tuo metu susipjaustyti morką, galima tarkuoti. Morkos labai sveika, reikia valgyti kuo daugiau. Turi begalę vitaminų, tai C, D, E, B, kalcio, geležies, magnio, taip pat daug karotinų. Išskiria sultis, turi biškį nugaruoti. Morkas galim dėti kartu. Viskas kepa, galim pasiruošti brokolį. Brokolis taip pat turi labai daug visokių naudingų medžiagų. Smulkiai supjaustam. Brokolis mažina vėžio riziką. Mažina blogojo cholesterolio kiekį.
padeda įsisavinti vitaminą D, taip pat antioksidantas, naudingas širdžiai. Vienu žodžiu, labai naudinga daržovė. Gerina virškinimą, taip pat stiprina kaulus. Stiprina imuninę sistemą. Nervų sistemą. Kad brokolis reguliuoja cukraus kiekį ir naudingas labai odai. Grįžtame. Aš sunaudoju ir brokolio kotą, tik tai reikia nulupti skūrą. Pjaustam. Dabar čia dedam tomatą. Aš naudoju savo gamybos. Tomatas pagerina skonį. Kokius 4 šaukštelius, 5 gal. Pat pipirų. Truputį mėsos prieskonių. Ir druskos. Viską išmaišom. Ir dar truputį pakepam. Dabar į bendrą puodą pilam ryžių, aš puduką pilu. Kiek ryžių, tiek reikia 3 kartus daugiau vandens.
Pjaustame česnaką tuo metu. Viską pilame į bendrą. Maišom. Galime paragauti, ar užtenka druskos. Ar pridėti. Ragaujam. Truputį galima dėti. Uždengiam dangtį ir verdam apie 15 minučių nuo užvirimo. Priklauso nuo ryžių. Štai praėjo 15 minučių. Ryžiai atrodo taip. Verdant nereikia maišyti. O prieš 5 minutės arba jau baigus virti sudedam česnaką. Ir išmaišom. Žinoma, ryžius paragaukit prieš išjungdami, nes vieni verda ilgiau, kiti truputį trumpiau. Štai, labai sveikas lietuviškas plovas. Skanaus. Jeigu patiko, spauskite patiko ir prenumeruokite.